Dabar šiek tiek politinių naujienų. Vidinė kova Likudo partijoje įkaista artėjant partijos pirminiams rinkimams pirmadienio vakarą. Ministras pirmininkas Benjaminas Netanyahu, kuris jau pats atrinko kandidatus į kelias rezervuotas vietas, taip pat remia keletą pretendentų dalyvaujančių pirminiuose rinkimuose. Tačiau vienos pavardės jis viešai neparėmė - tai Kneseto narė Talija Gotlib. Teigiama, kad ši prieštaringai vertinama parlamentarė turi stiprią paramą tarp Likud narių, tačiau kaip pranešama, vidiniai apklausos rodo, jog jos įtraukimas į sąrašo viršų partijai galėtų kainuoti 2 ar 3 vietas apskritai. Studijoje kartu su manimi daugiau naujienų pateiks mūsų i24 News korespondentas Bilalas Ladinas. Blegas Netanyahu, kuris jau bandė užsitikrinti daugumos kontrolę partijos sąraše iki šiol, kiek iš tikrųjų šie pirminiai rinkimai yra prieštaringi ar reikšmingi prieš tikruosius spalio mėnesio rinkimus? Na, iš tikrųjų stebime labai dramatiškus pirminius rinkimus dėl paprastos matematikos. Jau kalbame apie tai, kad pagal dabartinės apklausas Likud gauna 23 vietas, Netanyahu jau yra rezervavęs 8 vietas. Tai reiškia, kad 17 vietų lieka 34 nariams, įskaitant ministrus ir Kneseto narius, žinoma. Taigi pusė dabartinių Likud partijos narių po kitų rinkimų nebus Knesete. Ir būtent todėl rytoj viskas bus labai dramatiška laukiant rezultatų. Net Itamaras Ben-Gviras sako, kad jam skambino Likud nariai, įskaitant ministrus, ir prašė jo rezervuoti jiems vietas partijoje, Jehudim partijoje. Tai reiškia, kad jie yra desperatiški ir žino, jog šį kartą nebus išrinkti. Tai žinoma, verta stebėti. Dabar, kaip jūs sakėte, Netanyahus, jis viešai nepasakė, ar palaiko ar nepalaiko Likud ar konkrečiai Likud narius, tačiau, kai kalbam apie Talį Gotlib, jis aiškiai nesako, kad yra prieš ją. Jis sakė, kad dabartinės apklausos, kurias jūs minėjote, jei jį pateptų, žinote, į pirmąjį 10. Tai galbūt kainuos Likud 2 ar 3 vietas. Tai žinoma labai svarbu Netanyahui, tačiau jis sako, kad pasitikė Likud nariais, kad jie balsuos teisingai. Faktas, kad jis šią informaciją paskleidė per 12 kanalą, būtent šiuo atveju, reiškia, kad jis nori perduoti žinutę Likud partijos nariams. Todėl jis nenori, kad Talija Gotlib būtų pirmose, žinote, vietose. Tai yra iššūkis Netanyahui šiuo metu. Kai labiau populistiniai, labiau, žinote, sakykime, vadinkime juos populistais, tokie nariai kaip Talija Gotlib ir kiti, būkime atviri, yra priešakyje. Tai galbūt sutrukdys jo ateities planams dėl Likud partijos. Ką visą tai rodo apie tai, kaip Netanyahu, kuris nori formuoti savo koaliciją, jei visgi laimės? Na, faktas, kad jis nenori Talija Gotlib ir kitų Moše dabartinio žiniasklaidos ministro būti priešakyje, reiškia, kad jis siekia vienybės vyriausybės. Jis tai kartojo vėl ir vėl pastaraisiais mėnesiais. Ir tai skirta ne tik Benui Gvirui ir Smotričiui, nes jie yra labiau kraštutiniai dešinieji, bet ir Likudo nariams, kurie balsuos šiuose pirminiuose rinkimuose. Taigi jie neturės žmonių, kuriuos būtų galima laikyti populistais, ir jis galės sudaryti tam tikrą vyriausybę su Eizenkotu, pavyzdžiui, koaliciją, kuri suvienytų daugelį izraeliečių. Ir tai ne tik todėl, kad jis nori suvienyti izraeliečius. Jie žino, kad kitas pasiekimo etapas, kurių jis nori pasiekti, galbūt paskutinis jo bandymas, žinote, Netanyahu jau beveik 80 metų, bus santykių normalizavimas su Saudo Arabija. To jis negali pasiekti su tokiais žmonėmis kaip Smotričius ir Ben-Gviras. Bet vienybės vyriausybė, kuri mąsto racionaliai arba labiau subalansuotai, tarkime, kai kalbam apie diplomatiją ir saugumo klausimus, iš tikrųjų galėtų jam atnešti tą vieną paskutinį labai svarbų pasiekimą. Taigi, tikriausiai tai ir yra jo tikslas. Ne, vis dėlto kai kurios kitos naujienos taip pat susijusios su rinkimais. Policija, kaip pranešama, leido žydų lankytojams įžengti į Šventyklos kalną su maldaknygėmis. Tai nėra leidžiama pagal esamą status quo, tačiau kalbant apie politiką, nacionalinio saugumo ministras Itamaras Ben-Gviras iš tikrųjų prižiūri policiją ir kai kurias jų politikos kryptis. Ar tai taip pat yra rinkimų sprendimas? Be abejo, tai nėra vienintelis Beno Gviro ir Smotričio sprendimas šiuo rinkimų laikotarpiu. Daugelis tai jaučia Jeruzalėje ir vakarų krante. Taip pat arabų bendruomenėje, net ir Izraelyje. Jie jaučia, kad jis bando vis labiau provokuoti.
Taigi jis, žinote, pelnys daugiau taškų savo Otsma Jehudit rinkėjų bazėje ir apskritai Izraelio dešinėje. Taigi, tai yra dalis to, kaip jūs sakėt, tai yra kažkas, kas anksčiau nebuvo leidžiama ant Šventyklos kalno. Mes galime, žinote, čia susijęti tai, kas vyksta, pavyzdžiui, Kosove dabar vakarų krante ir tikrai nusikalstamumą, kurį matome arabų bendruomenėje. Bent jau arabų visuomenė dabar kaltina Beną Gvirą, pavyzdžiui, dėl vakar įvykusių įvykių. Policijos pareigūnai įėjo į vestuves Al-Fahme ir ten kilo chaosas. Taigi jie taip pat sako, kad tai vyksta dėl rinkimų.